Kas čia daros, stebės Kauno gatvės žalios. Čia yra ištrauka iš garsios lietuvių poetės, prieškarinės, Smetonos laikų poetės poemos. Ir porą žodžių iš šitų eilučių mes paimsim savo tikėtiną tęstinės laidos pavadinimui. Taip ir vadinsim mes ją. Kas čia daros. Kadangi susilaukiam klausimų, kada bus sekanti naktigonė, tai atsakau, kad naktigonė tai paprastai nesidaro, nes norim, kad jinai būtų, tokia turinti ilgesnė tokia išliekamąją vertę, ne kasdienė. Ir bus tokia naktigonė, galiu anonsuot, bandysiu pasidalinti su jumis tuo, ką aš iš esmės visą gyvenimą dariau. O aš visą gyvenimą bandžiau suprast, kur aš atsidūriau, turėdamas omeny mūsų visų bendrą pasaulį ir kokiegi čia tie dėsniai veikia ir kodėl taip skirtingai mes tame pasaulyje matom atrodytų tuos pačius reiškinius ir įvairius šiaip dalykus. Tai čia bus naktigonė, kažkada netolimoje ateityje. O štai tęstinių laidų ciklas. Taip tvirtai nepažadam, bet tikėtina, kad galbūt kas kartą į mėnesį, gal šiek tiek rečiau ar dažniau. Ir mes šitą laidą vadinsim Kas čia daros. Ir jinai bus skirta aptarti einamiesiems reikalams Lietuvos ir pasaulio, tai kas atsitiks svarbaus per pastarąjį mėnesį ar savaitės. Ir dar tokios laidos būtinumą mes matom tame, kad oficialioji žiniasklaida, ta didžioji Lietuvos žiniasklaida, išskyrus galbūt Respublikos leidinių grupė, labai jau vienspalviai nušviečia tiek Lietuvos, tiek pasaulio įvykius. Iš anksto žinai, ką jie pasakys ir ko jie nepasakys, dar geriau gali atspėti. O pasaulis yra gerokai spalvingesnis, negu jie rodo mums. Tai dėl to mes pateiksim savo matymą, galima sakyti, mūsų gretų žmonių matymą į tam tikrus įvykius ir reiškinius. Ir pradėkim. Sekmadienį rinkimai Vokietijoje. Ir kokios gi mintys kyla, žiūrint į tai, kas atsitiko Vokietijoje. O mintys kyla pagrindinė kokia, kad kaip dangui, taip ir ant žemės. Jūs galvojat, kad didžioji dalis vokiečių yra patenkinti tuo, kas pas juos Vokietijoje darosi, pavyzdžiui, migrantų klausimu? Jūs manot, kad jie norėtų, kad Merkel ir toliau tęstų savo šitą liniją migrantų? Turbūt didžioji dalis šito nenorėtų. Bet kanclerė ir vėl bus Merkel. 4. kartą. Taip kaip ir Prancūzijoje. Žmonės irgi daug ko buvo nepatenkinti. Irgi šovė staiga į tą Makrono pusę. Žiūrėkit, koks paradoksas buvo, jeigu prisiminus Prancūzijos rinkimus. Makronas dar metai laiko atgal buvo ekonomikos ministru. Ir bandė prastumti įstatymą, palengvinantį darbuotojų atleidimą iš darbo, ilginantį darbo laiką savaitinį. Žmonės pasipiktinę tokiu ministrų elgesiu, išėjo į gatves ir jis atsistatydino. Nepraėjo ne metai. Ir didžioji dalis prancūzų viską užmiršė, nubalsavo už tą Makroną. Praėjo mėnuo, sako, nepataikėm, apgavo. Bet palaukit, tai ar Makronas jūs apgavo, ar jūs save apsigavot? Aš čia kreipiuosi, aišku, retoriškai prancūzų rinkėjus. Tik jis prieš metus laiko sakė, ką darys. Ir taip dabar jis jau stumė parlamente tą patį darbo santykių keitimo įstatymą ir prancūzai vėl į gatves, vėl nepatenkinti. Tai dabar kelkim savo klausimą. Ir dar prisiminkim tos Vokietijos rinkimus. Vėl tas pats. Už Merkel koaliciją, ten yra dvi partijos, Krikščionių demokratų sąjunga ir Socialinė krikščionių sąjunga, kuri veikia tik Bavarijoje. Čia yra tas toks dvigubas jų pavadinimas. Jie gavo trečdalį rinkėjų balsų, atėjusių. Atėjo viso 75% balsuoti. Vadinasi, nuo visų Vokietijos gyventojų, turinčių teisę rinkti,
Nu, jinai ir trečdalio nesurinko balsų. Bet nežiūrinti tai, jinai vadovaus paradui. Ir aišku, jinai ir neslėpia. Jos rinkiminis šūkis koks buvo pagrindinis. Jūs mane žinot. Nu, didelė dalis vokiečių pasibaisėjo ir sako, taip, žinom. Bet Prancūzijoje tas pats, Vokietijoje tas pats, Lietuvoje tas pats, toliau šiek tiek kalbėsim apie Lietuvą. Keistas dalykas yra tie vadinami demokratiniai rinkimai. Dažniausiai rinkėjai galvoja ir nori vieno, o valdžiai išsirenka visiškai kitokį. Dar porą įdomybių iš Vokietijos rinkimų. Už tą pačią Merkelį koaliciją balsavo, labai įdomus faktas, 80% rinkėjų, kurie balsavo paštu. O viso balsavusių paštų skaičius Vokietijoje šitose rinkimuose buvo virš 30%. Milžiniškas skaičius rinkėjų balsavo paštu, na, pas juos ten tokios tradicijos, nieko nebūtų gal ir nuostabaus. Bet ir vokiečių rinkėjams kyla klausimas, tai kodėl tada rinkėjai paštu balsuoja antiek skirtingai negu tie, kur atėjo į rinkimų apylinkės. Taigi štai, dar sykį primenu, į rinkimų apylinkės atėję balsavo kaip? 33 už Merkel koaliciją, toliau už socialdemokratus 20% ir trečioji ta alternatyva Vokietijai 13%, apie ją šnekėsim atskirai. Štai yra tokia skaičių eilė, o paštu jau 80%. Nu, drąsesniem vokiečiams kyla mintis, ar tikrai gerai suskaičiavo, nes, bet jiem patiem nedrąsu, nes jie tiek tiki savo rinkimų sistemos tobulumu, kad net nedrįsta patys savo kelt tokio klausimo. Bet faktas stovi, paštu 80%, o apylinkėse 33%. Skirtumas žvėriškas. Na, taip ir liks be atsakymo šitas klausimas, kodėl taip atsitiko. Bet kaip bebūtų, tik trečdalis rinkėjų, nuo visų rinkėjų dar mažiau. O paradų vadovaus vėl ta pati moteriškė, kurie jau 3 kadencijas vadovavo ir kuria didelė dalis vokiečių nepatenkinti. Didelė, negi jūs manat, kad vokiečiai yra kuo nors kitokie už mus, tarp kitko yra šiek tiek ir kitokių. Ir tai labai gerai atspindi štai tas rezultatas alternatyvos Vokietijai. Tai yra partija, kuri susikūrė tik 13 metais. Tai jos iš esmės pirmi rinkimai. Savivaldybės rinkimuose dalyvavo, jau ten šiokių tokių pergalių pasiekė. Ir čia yra manoma, kad tikrai nugalėtojai iš tų rinkimų yra ta alternatyva Vokietijai. Įdomus skaičius. Už šitą partiją rytų Vokietijoje balsavo 22% vokiečių, o vakarų Vokietijoje gerokai mažiau. Bendra suma yra 13%. Ką tai rodo? Tai rodo, kad yra labai nevienodos visuomenės savo pasaulio matymų. Vakarų Vokietijos gyventojai ir rytų Vokietijos gyventojai. Berlyno sienos griūtis 89 metais, žiūrėkit, kaip senai buvo. Atrodo, viską turėjo suvienodinti laikas. O dėja taip neįvyko. Mes kada nors atskirai pašnekėsim kodėl, bet vokiečiai, rytų ir vokiečių vieni kitų atžvilgių jaučia visokių tokių nelabai gerų jausmų, sakykime. Vieni vadina rytiečius vokiečiai osiais ir su tokia negatyvia gaidelė. Atitinkamai rytiečiai tuos vadina vėsiais su lygiai tokia pačia negatyvia gaidelė. Ir man yra tekę būti nesenai Vokietijoje, tai ten vietinė gydė, kuri mums pasakoja apie Vokietijos grožybės, pati stebėjosi, kad sako, kaip keista, laikas eina, o tie skirtumai ne tai, kad nenusitrina, sako, ko gero jie net aštrėja, čia aš jos žodžius perdodu. Vokiečiai rytų jaučiasi labai nuskriausti vakarų vokiečių to virsmo metu, bet čia būtų kita kalba. Taigi štai atrodytų, kodėl ta alternatyva Vokietijai staiga iššoko. Vat jie ir bandė siūlyti iš tikrųjų alternatyvą. Jie yra kategoriškai prieš migrantus, jie svarsto apie markės grįžimą į Vokietijos ūkį,
Jie kelia klausimus, kodėl jie turėtų finansuoti graikų, ten italų, portugalų, ispanų ir visų kitų gyvenimo skolon. Vokiečiai yra pagrindiniai ES biudžeto įmokų davėjai tą biudžetą, nes didžioji dalis Europos valstybių yra gavėjai, o vokiečiai yra davėjai į tą biudžetą. Štai jie kelia tokius klausimus. Prieš juos buvo, kaip prieš Trumpą Jungtinėse valstijose, praktiškai visa didžioji žiniasklaida Vokietijos. Žmonės tiesiog buvo gąsdinami, kad ta partija, tai čia baisiausi epitetai, kokius tik gali sugalvoti, jai buvo klijuojami. Taip, yra šiek tiek pagrindo, nes toj partijoj susirinko labai irgi įvairių žmonės. Ten yra gana nevienalytė organizacija, na, bet bent jau alternatyvas tai svarbiais klausimais jinai siūlė. Ir dalis vokiečių išgirdo, pamatė galimybę kitokio pasirinkimo ir štai jie gavo to savo 13%. Bet, kaip sakiau, bet kuriuo atveju Merkel ir toliau vadovaus paradui, nors, nemanau, kad didelė dalis vokiečių arba dauguma vokiečių džiaugiasi tuo, kas pas juos vyksta, pirmiausia, migrantų klausimu. Taip, kad kai prancūzam nepavyko išsirinkti valdžios, kurie atstovautų didžiosios dalies prancūzų interesus, taip ir vokiečiams nepavyko. Taip pat nepavyko ir mums praeitais metais Lietuvoje. Ir štai dabartinė socdemų krizė, ta koalicijos krizė, kuri čia štai praėjusią savaitę visų gražumų pasireiškė, rodo tą pačią krizę tiek pačių partijų. Dar reikia pasakyti, vieną dalyką užmiršau. Jeigu kalbant apie Vokietijos rinkimus, tiek socialdemokratai, tiek krikščionys demokratai Merkel, kurie daugelį metų, kaip ir pas mus, vadovauja paradui, šiuose rinkimuose gavo blogiausius rezultatus nuo 40-ųjų metų. Jie paskutinį kartą tokius rezultatus buvo gavę ten 49-47 metais. Kitaip sakant, žmonės, kaip ir pas mus praeitą rudenį rinkimuose, nori pabėgti nuo tų socdemų ir krikdemų Vokietijai, kaip praeitais metais bandė pabėgti lietuvių rinkėjas nuo lietuviškų socdemų ir krikdemų, ir šovė į valstiečius. Ir, aš dar sėki pasikartosiu, keistai tie žmonės, taip keistai jie renka. Kai paskui klausi jų, tai kodėl tu, ko tu tikėjai, balsuodamas, sakykime, už tos valstiečius ir paskui piktindamasis, kad jie daro, tai vaikų, pavyzdžiui, klausimų, šitas labai toks ryškus dalykas. Taigi jų gretose buvo moteriškė, kur iškart sakė, kad tą darys. Tai ko jūs tikėjotės balsuodami už šitą politinę partiją, kuri veda su savim tokius žmonės? Aš jau nekalbu, kad iš tų 10 deputatų Seime valstiečių, ten didžioji dalis nepriklauso tai partijai. Vyriausybė, ta vadinama profesionalų, kurie formavo, irgi ne jų partijos nariai. Pats premjeras dabar svarsto, gal sako man įstoti valstiečių partiją, aš svarsto, suprantate. Kitaip sakant, rinkimai tiek Lietuvoje, tiek Prancūzijoje, tiek, aš nežinau, ir Jungtinėse valstijose pavirto į kažkokį farsą. Yra visiška, kaip čia pasakyti, tokia krizė, atskaitos taškų nebuvimas totalus. Žmonės tiesiog šaudo, bando patys nežinodami, ko jie tikisi, čia man tas kažko ten užkliuvo, patiko, paskui verkia ir svarbiausia visada kaltina valdžią. Arba dar geriau kaltina Vaigauską Lietuvoje. Bet, mėlieji mano, bet juk už valstiečius tai balsavo žmonės. Taigi ne Vaigauskas juos ten suskaičiavo. Taip, ten kažkokie smulkus pažeidimai buvo, bet iš esmės tai rezultatai tokie ir buvo, jūs tai balsavot. Ir niekada nebus kitaip, kol jūs nežiūrėsit į rinkimus kaip į labai rimtą reikalą. Ir kol nežiūrėsit, kol galų gale nesimokysit, kaip reikia rinktis. Mes esam net porą filmų padarę to klausimu, o jums atrodo, kad jūs patys geriau žinot. Tai turit rezultatą.
Ir štai vienas iš tų rezultatų, tai ne tik koalicijos byrėjimas. Aš jau nekalbu, kad tai, kad socdemai taip lengvai, žiūrėkit, partija nusprendė, kad reikia trauktis iš koalicijos. Socdemų atstovai Seime sako, mes pasiliekam. Tai irgi rodo jau socdemų krizę pačios partijos. Ir apskritai partinės sistemos krizė, bet tai ne Lietuvos problema, tas pats yra ir Europai. Tas pats yra visom tam vakarų civilizacijos pasaulyje. Visur tos pačios problemas. Žmonės vis renka, vis atseit ne tos išsirinkam, arba mūsų apgavo, arba ne taip skaičiavo, o iš esmės tai yra pačio rinkėjo problema. Pačio rinkėjo problema, kad jis nežiūri, kas bus po to, kai savo balsą atiduos. Ir čia galėčiau aš iškelt klausimą, ar apskritai demokratija kaip tokia, ar jinai gali būti. Nes vienas dalykas duoti žmogui pasirinkti, o kitas dalykas, kaip tas rinkėjas supranta, kaip reikia rinktis. Aš daug sykiai esu sakęs, turbūt jūs nepulsit įrodinėti, kad vaikai praktiškai sulaukia vos 18 metų, gauna teisę spręsti mūsų visų likimą. O nebūtina yra 18 metų, kitam yra 80. Jisai, taip jau fantastiškai žiūri į gyvenimą ir į tos rinkimus, bet jis turi tą rinkimų biuletenį ir sprendžia mūsų visų likimą. Taip kad, bet čia ne Lietuvos bėda, aš manau, kad tuos klausimus keliu ne aš. Tie klausimai yra keliami fundamentalioje psichologiniai literatūroje ir jau ne pirmą dešimtmetį. Viskas yra senai visiems žinoma. Gal tik visi vadovaujasi tą žinomą maksimą, kad, sako, demokratija yra labai bloga sistema, bet kitos dar blogesnis. Taip kad kitaip nebus. Ir reikia žiūrėti vis tiek, ką jūs renkatės ir kaip jūs susijat savo norus su tais, kurios atvedat į vienokią ar kitokią valdžią. Ir štai, Lietuvoje tas mūsų Seimas, manau, vienas iš tokių labiausiai per trumpą laiką nutolusių nuo rinkėjų svajonių. Va štai, ko rinkėjai tikėjusi ir kas rezultate gavosi, tai turbūt bus vienas iš didžiausių nusivylimų. Ir iš tikrųjų jis daro tokius keistus sprendimus vieną po kito. Nevardinsiu visų, bet štai vieną jie vėl nubalsavo praeitą savaitę. Tai turime omeny tas vaikų teisių įstatymas, jis eina kaip buldozeris ir po truputėlį iš šeimų yra vis labiau ir labiau atimama teisė į jų vaikus. Aš suprantu, kad dalis žmonių čia manęs nesupras. Jiems atrodo, kad čia labai teisingi sprendimai, bet jie yra teisingi tik kartais atskiro vaiko atveju. Bet tai, kaip siūlo tos atvejus gydyti, dabar šita iš esmės liberali, ta tokia įstatymdavystė nukreipta į vaiką. Mes ją sąlyginai vadinam juvenalinė justicija. Jinai veikia visoje vakarų civilizacijoje. Jinai iš esmės yra nukreipta į tėvų teisių suvaržymą. Tėvai tampa tik priedų prie vaiko. Iš esmės tai yra tik valstybės pasamdyti prižiūrėtojai. Tai iš esmės keičia tūkstantmetę nusistovėjusią tradiciją, nes vaikas tūkstančius metų buvo teisėsaugos sferoje, veikiantis iki tam tikro amžiaus per tėvus. Dabar viskas yra daroma atvirkščiai. Ir tie 6 metai, iki kurių bus negalima palikti vieno vaiko, tai yra kišimasis į šeimos gyvenimą vis gilyn. Aš sakau, atskirais atvejais tai turi prasmę. Bet suprantat, kartais vaistai būna blogesni už pačią ligą. Įstatymais jūs nesureguliuosi tų tėvų probleminių tėvų ir probleminių šeimų blogo elgesio su vaikais. Įstatymais jūs jų elgesio nesureguliuosi. Jie kaip blogai elgesi, taip ir elgsis. Bet štai jūs užkrauna didžiulę naštą normalioms šeimoms. Ypatingai pas mus, kur yra algos mažos. Iš kur jie tos babysiterius gaus?
O čia iš esmės yra įvedimas tų babysiterių instituto, jis Jungtinėse valstijose labai paplitęs, jis buvo įvestas valstijose be kitų priežasčių, dar ir dėl darbo vietų, kad būtų galima sukurti papildomas darbo vietas jauniems žmonėms be kvalifikacijos, lengvai galima užsidirbti pinigus. Ir kartoju jau daug sykių. Labai dažnai geri norai tai yra tas kelias į pragarą. Aš jau nekalbu, kad jau mes turim ir savižudybę Lietuvoje, kur tiesiogiai ant sąžinės tų, kurie balsavo už šitokius įstatymus, nukreiptus iš esmės prieš normalias šeimas. Kadangi visą tai eina iš lėto, žmonės nesugeba to pastebėti, nesugeba pažiūrėti šiek tiek į priekį. O žiūrėkit, ką jau dabar šneka, kai tie 6 metai atsirado. Kad bus ir 10, gal ir 12 metų. Nu, aš jau nekalbu, kad dalis žmonių, kurie kartu su manim kažkada, mano bendramžiai, kuriems buvo 10 ir 12 metų tais senais laikais, mes eidavom naktimis žuvį gaudyti sėkmingai. Bet aš nesiremsiu savo patirtimą, aš kreipiuosi į jūsų elementarę tėvų logiką. Ar jūs manot, kad vaikas, kuris nuolat bus auklės lydimas, o tuo labiau, kad jie šiandieną ir šiaip sėdi prie kompiuterių, jie neįgauna socialinių įgūdžių. Ir kai mes perdėtai kalbam apie vaiko teises, o ir nekalbam apie jo pareigas, tai jums daugeliui romantiškai nusiteikusių asmenų atrodo, kad jie čia rūpinasi vaikais. Iš tikrųjų, jūs darot didžiulį blogį vaikams, didžiulį blogį visai visuomeniai, visai populiacijai galų gale, nes vaikas, jis turi išmokti savo socialinio vaidmens, jis turi žinoti savo vietą šitame pasaulyje. Šitą viską jis gali pajusti tik turėdamas atsakomybę, turėdamas pareigas, dalyvaudamas įvairiausiose kolektyviniuose veiksmuose, žaidimuose. O dabar teisės, tėvai pasidaro antrarūšiai, kažkokie saugų kaip priedas, visą tai liūdnai baigsis. Tai reikia tik elementari logika, juk jeigu vaikas iki 18 metų yra puoselėjimas ir perdėm globojamas, o į tai eina šita vakarų civilizacija. O po 18 tai jis išeina į pasaulį, kuris yra toks, koks yra. Ir tada, neįgavęs įgūdžių, nesupratęs savo vietos socialinėje hierarchijoje pirmiausia, tas vaikas pergyvena stresą. Ir kalti būsit jūs. Vat visi, kurie balsavot už tuos žmonės, kurie šiandieną priiminėja tos įstatymus, nukreiptus prieš šeimą iš esmės, nors jiems atrodo, kad jie gina šeimą. Jūs manot, kad 1000 metų tradicija yra nieko verta? Ir jūs čia dabar susifantazavę savo. O man norisi, kad būtų taip. Bet čia yra tų svajoklių reikalai. Pasaulis pilnas svajoklių. Jie susimasto kažką, visiškai nesvarsto. Gali tai būti, negali šitai būti. Man būtų gražu, kad tai būtų. Čia dabar, tarp kitko, viena naujiena iš Lietuvos. Irgi, matyt, susilauks irgi populiarumo. Čia viena tokia ekonomistė ruošiasi gauti 600 000 eurų ir svarstys apie bazinės pajamas. Duokit man 6 000 eurų 3 metam ir aš nustatysiu, kiek čia mums tų pinigų galės būti. Aš už 100 eurų jums galiu paskaičiuoti. Jūs patys pasiskaičiuokit. Mūsų biudžetas yra kartu su Sodra 12 milijardų į metus. Mes surenkam 6 milijardus surenka vyriausybė savo per mokesčius, 2 milijardai savivaldybė susirenka visos ir maždaug 3-4 milijardai tai yra Sodros biudžetas. Vat sudedam, turim kažkur apie 12 milijardų, mes tiek viso turim pinigų. Jeigu kiekvienam Lietuvos žmogui tas bazinės pajamas mes duosim nors po dabartinį minimumą, tarkim 400 eurų, ar ne, daugykit iš 3 milijonų, jūs gausit didesnį metinį biudžetą viso mūsų. Tai jūs pradėkit visi tie, kurie
vėl pasigausit ant eilinio va tokio vyliaus romantiško. Pradėkit nuo iš kur pinigai? O juk į tą 12 milijardų biudžeto tai eina šildymas, kelių tiesimas, algos įvairiausiams gydytojams, mokytojams. Tai iš kur pinigai? Ir va ta ekonomistų grupė, kuria čia ruošiasi jau 600 000 svarstyti, po kiekgi čia mums galėtų išeiti. Tai siūlyčiau jiems nuo to ir pradėti. Iš kur jūs pinigus gausit? Šiaip aš nieko prieš, bet aš ir taip galvoju, nėra tų pinigų. Dažnai čia remiasi Suomijos pavyzdžiui. Suomijoje vyksta eksperimentas, bet palaukit. Ten yra, ar 2000 žmonių gauna tas išmokas? Tai aišku, 5 milijonai suomių gali išlaikyti 2000. Tai yra visiškai nekorektiškas eksperimentas. Vienas dalykas, kai 2000 žmonių gauna pinigus už nieką ir kai visi tie 5 milijonai gaus. Iš kur pirmiausia? Bet štai yra naujiena, šiandieną skaičiau. Ir vėl žmonės, aš suprantu, kad tai labai norisi. Bet dar sykį kartoju, mūsų visas Lietuvos biudžetas metinis yra 12 milijardų. Jeigu net po 400 eurų kiekvienam Lietuvos gyventojui į mėnesį skirsim, neužteks va šito mūsų biudžeto. Pasakykit, iš kur imsit pinigus. Na ir dar apie Lietuvą šnekant, iš esmės jau smulkmena, bet Lietuvos Seimas eilinį kartą nubalsavo, kad neviešinti buvusių KGB darbuotojų pavardžių. Praėjau galybę laiko nuo tų visų griūčių, nuo Tarybų Sąjungos pabaigos. Jie vis dar svarsto tą ir vis dar bijo. Ir suprantama, kodėl bijo, matyt, ar ne? Negi sunku suprasti. O visi čia jų argumentai, kad čia, jeigu mes čia paskelbsim, čia pavojus valstybei, tai pavojus valstybei. Nes jai, matyt, vadovauja tie, kurie neturėtų jai vadovauti, vienas dalykas. Bet yra ir, aš šiek tiek su savo asmeniu susiesiu. Labai dažnai internete sukasi ta, kad mes kažkada sutrukdėm priimti liustracijos įstatymą. Aš visada atsakau, jisai nebuvo pateiktas svarstymui. Būtent dėl tų žmonių, dalis tų, kurie balsavo Seime prieš dabar skelbimą tų, lygiai taip pat ir tada buvo aukščiausioje taryboje. Ir jūs manot, kad jie tada norėjo šitą? Štai kaip tik aš žmogus, kur nebuvęs nei komjaunuolių, nei spaliukų, nei pionierių. Man kaip tik buvo įdomu sužinoti, kasgi čia tokie. Ir aš turėjome ten visą planą, kad jie neturėtų iš tikrųjų žimti pareigų skiriamų valstybinių. Ir tada iš esmės ta pati publika, kur ir dabar, sutrukdė šito įstatymo atsiradimui. Ir čia irgi yra tarptautinis kontekstas, tarp kitko, dabar Lenkijoje panašus skandalas. Yra neabejotinai įrodyta, kad Lechas Valensa, solidarumo lyderis, pirmas Lenkijos prezidentas naujajam laikotarpyje, apskritai garsiausias Lenkas pasaulyje turbūt, nenuginčytamai yra įrodyta, buvo spec tarnybų darbuotojas, pravardė Bolekas. Lenkai visi dabar ten reikalauja jo teismo, ne visi, neteisingai sakau, dalis Lenkų reikalauja teismo, kad jis apgavo visuomenę ir taip toliau. Labai garsios Lenkų pavardės piktinasi ir reikalauja kuo greičiau. Kitaip sakant, turėkit kontekstą omenyje. Ir nemanykit, kad tie įvykiai, kurie vyko tiek solidarumo laikais, tiek Lietuvoje, turint omeny Sąjūdį, kad jie buvo taip paprasti, kaip mums dabar piešia kaip kas. Tai buvo gerokai sudėtingesni procesai. Aš tada irgi, beje, šito nesupratau, reikėjo man daug metų skaitimo, studijavimo, gilinimosi, kol pradedi žmogus, nesakau, kad žinot, įtart, koks žaidimas buvo žaidžiamas tais laikais. O mes tiek Lenkijoje, tiek Lietuvoje buvo matyti tik jo sraigteliai, patys nesuprasdami, kas vyksta. Bet dalis žmonių
po šiai dienai tiek Lenkijoje, tiek Lietuvoje, tiek ir kitose to socialistinio lagerio šalyse, šiandien yra valdžiose ir be abejo jie iki paskutiniųjų šitą savo praeitį stengsis mums neparodyti. Tai štai apie Lietuvą. Tarptautiniai erdvėj šią savaitę vyks du fundamentalūs procesai. Referendumas Kurdistane ir referendumas Katalonijoje. Kurdistanas tai yra tauta, kuri gyvena Sirijos, Irako, Turkijos ir Irano teritorijose. Ir jau daugelį dešimtmečių, jeigu ne šimtmečių, pretenduoja į savo valstybingumą. Yra turėję prieš antrą pasaulinį karą, yra turėję fragmentiškai valstybingumą tokius ne visai pilną, yra turėję tą valstybingumą. Tauta nemažėja, o gausėja per pastaruosius metus. Bet jų valstybingumas reiškia problemas Turkijai, Iranui, Irakui, Sirijai. Tas pats yra Katalonijoje, Ispanija. Vėl, Ispanija susideda iš 17 autonominių kraštų. Ten yra tokie įdomus pavadinimai mūsų ausiai kaip Ekstremadūra, toks regionas, Andalūzija. Nors yra keistai skambanti Galicija, taip pat kaip Ukrainoje. Yra Galicija Ukrainoje ir tokia pat yra Ispanijoje. Ten yra įdomios istorinės paralelės, yra įdomių teorijų, kodėl tie pavadinimai sutampa, bet čia ne šio pokalbio tema. Yra baskai, na yra vieni iš turbūt pačių ryškiausių, tai katalonai. Jie save laiko atskira tauta. 2007 metais jau jie darė referendumą, kurio jie norėjo pripažinti juos juridinė tauta, juridinė prasme tauta, ir jie tą referendumą laimėjo, bet Ispanijos valdžia to referendumo nepripažino, taip kad čia ne pirmas jau referendumas. Ir tos aistros verda jau ne pirmą dešimtmetį su Katalonija. Ir žiūrėkit, kaip išeina. Kaip dabar žiūrėti Lietuvai į tokius reiškinius? Mes kažkada patys veržėmės iš Tarybų Sąjungos, norėjom gyventi savarankiškai. Ir buvom šventai įsitikinę, kad turim tokią teisę ir kad tai yra, ir visas pasaulis turi su to sutikti. Tarp kitko, pasaulis nesutiko tada. Jeigu pamenat, mūsų nepriklausomybės po kovo 11, nieks neskubėjo pripažinti, išskyrus tą mažą Islandiją. Ir tik jau, kai Maskvoje atsitiko pučas, kai jau aišku buvo, kad Tarybų Sąjunga žlunga, tik tada vakarų tos demokratijos pradėjo pripažinti mūsų nepriklausomybę, bet jau didžioji dauguma jų pripažino mus po to, kai pripažino Jelcino Rusiją. Čia taip tik, tokia istorinė digresija. Bet manat, yra fundamentali iš tikrųjų problema ir tarptautiniai teisė yra tos dvi normos. Yra valstybių sienų neliečiamumas ir tautų apsisprendimo teisė. Ir abu šitie institutai veikia vienu metu. Ir jau čia priklauso nuo tautos valios, užsispyrimo, nuo tarptautinės reakcijos į jos veiksmus. O ta reakcija gali būti labai skirtinga. Žiūrėkit, kai Jugoslavija ardė, iš karto pripažino Chorvatijos, Slovenijos nepriklausomybės. Tuoj pat Vokietija pirmoji pripažino. Tuoj pat. Kosovo reikalas be problemų buvo pripažinta, net be jokio referendumo buvo Kosovas atplėštas ir pripažintas, tiesa, dar ne visų pas, bet daugumos. O štai kurdų atveju tyli visi. Tyli. Katalonijos atveju irgi. Ir Lietuva tyli, ir Briuselis tyli. Ir nesuprasi, kokia jų pozicija. O šiaip žiūrint atidžiau, aš, pavyzdžiui, negaliu užmiršti tokio reiškinio kaip Europos Sąjungos regionų politikos. Yra tokia, pas mus labai menkai žinoma, bet sėkmingai, tyliai darbas yra dirbamas, vadinama regionalizacija Europos Sąjungos. Europos Sąjunga yra suskirstyta į ten berods gerokai daugiau regionų negu yra valstybių.
Ir suprantama, kad vieningos ES kūrėjams valstybės nėra reikalingos. Jiem regionai yra žymiai naudingiau. Nes kokia pagrindinė idėja yra šitos regionalizacijos? Regionai tiesiai kontaktuoja su Briuseliu, apeidami sostinės. Ir aš maždaug įsivaizduoju Briuselio tų ES kūrėjų intenciją, jeigu žiūrėti į Ispaniją ir į Kataloniją, maždaug taip, jie negali atvirai pasakyti šito. Jie formaliai lyg ir turėtų palaikyti Ispaniją kaip jos sienų neliečiamumą, bet jų interesas kaip ES projekto entuziastų turėtų būti, kad Katalonija išeitų iš Ispanijos sudėties. Jiems tas yra naudingiau. Po to, žiūrėkit, dar Bavarija gal išeis, dar ir Baskai ten, ir taip toliau. Ir bus lengviau tvarkytis, nes kol yra, metais kartoju, kol yra valstybės, tokios kaip Prancūzija, Ispanija, ta pati Vokietija su didžiulėmis istorijomis, su savo egregorais, istorinė atmintimi, jie visada bus sunkiai įveikiami Briuselio komisarams, kuriuos ten niekas nerenka. Taip, kad tie, kurie yra už vieningos Europos projektą, aš manau, kad patyliukais jie nori. Ir beje, pačioj Ispanijoje, Katalonijoje, jūs galite skaityti va šitas mintis. Katalonai irgi įtarė, kad, teisingiau ne katalonai, o ispanai įtarė, kad ES patyliukais remia, o gal net ir finansuoja šitą visą reikalą. Tarp kitko, pati Ispanija, kai bando kariauti, pas mus, aš neužtikau parašytą, į Barcelonos uostą atplaukė 2 pasamdyti milžiniški keltai, pilni gvardiečių, specialios paskirties, Ispanijos kariuomenės, ten kažkokia tais rūšis, ir yra pasiruošę, matyt, viskam. Patys katalonai šiandieną klausė, tai iki ko mes čia prieisim, sako, ar ir tankai važiuos. Yra suimta merų, buvo išimti biuleteniai ir referendumo likimas nėra aiškus. Kataloniečiai sako, mes vis tiek eisim, balsuosim, protestuosim. Madridas stengiasi neprileisti apskritai iki šito balsavimo. Kuo viskas baigsis, stebėsim artimiausiam dienomis. Bet, suprantat, problema yra iš esmės neturinti atsakymą. O taip iš šono žiūrint, kažkaip irgi atrodo, kam dabar tą Ispaniją ardyti? Bet aš prieš daugelį metų, jau būdamas Katalonijoje, matydavau plakatus, matydavau žmonės, matydavau užrašus ant kalnų Free Katalonija. Matyt, turi žmonės teisę, suprantat? Matyt, turi. Bet iš kitos pusės gaila ir tos Ispanijos. Taip kad, matot kaip yra gyvenime klausimai, kuriuos nėra vienareikšmio atsakymo. Aš čia grįžtu į pradžią, mūsų žiniasklaida apie daugelį reiškinių, taip, tokia viena spalva viską dažo. O gyvenimas yra gerokai margesnis ir su to Kurdistanu tas pats. Ten Jungtinės valstijos žaidžia savo žaidimus, kurdų pagalba galima labai lengvai kurstyti konfliktus, nes Turkija labai bijo, pavyzdžiui, Kurdistano valstybės atsiradimo. Dabar tas referendumas vyks tik Irako Kurdistane. Bet suprantama, kad jeigu jie valstybingumą gaus, tai kitos kurdų teritorijos labai nesunku prognozuoti tais to pačiu keliu. Ir Turkija šito labai bijo. Iranas irgi. Tarp kitko, viena įdomi naujiena. Šiandieną yra nutiestas, tai yra ta diena, kai mes darom įrašą, buvo nutiestas pontoninis tiltas per Eufratą. Prie to dar Rizoro miesto, kur dabar vyksta aistros Sirijoje, aš čia turiu omeny. Tai irgi labai reikšmingas įvykis. Vadinasi, Sirijos kariuomenė kartu su rusais, kurie ten yra, jie persikels į kitą Eufrato kranto pusę, o amerikonai yra pasakę, kad ta teritorija yra jų ir kad jie, kaip čia pasakyti, nenorėtų, kad ten persikeltų Sirijos kariuomenė. Taip, kad galima prognozuoti Sirijos
konflikto gilėjimą ir iš esmės Sirijoje jau Jungtinės valstijos ir Rusija iš esmės jau kariauja vieną prieš kitą. Nes ir vienoje ir kitoje pusėje jau yra ginkluoti žmonės Rusijos ir Jungtinių valstijų. Tik kol kas jų karas vyksta, o tas globalus karas vyksta Sirijos teritorijoje. Irgi turėkite omeny. Jis nesunkiai gali persikelti ir į Lietuvą. Čia vėlgi tas mūsų Seimas. Drįsiu pasakyti, žalio supratimo neturi, koks čia žaidimas yra žaidžiamas. Ir paskendė savo rietenuose, paskendė savo aiškinimuose, kas bus koalicija, kas nebus. Visiškai be jokio disputo balsuoja už dalykus, kurie mus stato irgi į grėsmės poziciją. Bet čia jie dar padarys žingsnių, kuriuos mes aptarsim. Taigi štai referendumai. Ir kaip sakiau, problema iš esmės yra neturinti atsakymo ir visada priklausys nuo politinės konjunktūros, nuo tautų užsispyrimo ir vieną kartą tauta parodys savo iniciatyvą ir gaus valstybingumą, kitų atveju, susikloščius kitom aplinkybėm, negaus jinai to savo valstybingumo ir išliks valstybės neliečiamumas sienų. Ir dėja, taip visada buvo ir matyt visada bus, nes pasaulis yra netobulas, dėja. Ir jame nugali visada užsispyrę ir atkakliausi. Ir tie, kurie sugeba žiūrėti į priekį keletą žingsnių ir teisingai supranta, kas vyksta šitam pasaulyje. Ir va ta prasme, kaip yra labai svarbu suprasti, kas yra žaidžiama, pabaigai noriu paminėti dar porą dalykų. Vienas iš jų atsitiko pastarosiomis dienomis, kitas praeitais metais, bet jie labai susiję. Aš turiu omeny tai, kad Kinijoje buvo atidaryta naftos birža ir joje parduodama nafta už juanius. Jums gali pasirodyti kaip kamo, kas čia tokio. Taigi šitau bandau paaiškinti, kur reikšmė šito įvykio yra. Jungtinės valstijos Antro pasaulinio karo metu pardavinėjo ginklus, maistą ir įvairiausią amuniciją ir įrangą už auksą įvairioms kariaujančioms pusėms. Baigiantis karui, jinai turėjo sukaupusi didžiulės aukso atsargas ir to aukso pagrindų buvo emituojamas doleris. 1944 metais Bretton Woodso miestelyje buvo susitarta, kad doleris yra rišamas prie aukso, o visos kitos valiutos yra rišamos prie dolerio. Neprisirišo prie dolerio beje tik tai tada Tarybų Sąjungos rublis. Ir tai yra, mano manimu, viena iš šaltojo karo priežasčių. Bet čia vėl ne šito pokalbio tema. Ir štai tas doleris pririštas prie aukso funkcionavo 20 metų panašiai, 25. Ir tų dolerių buvo prispausinta gerokai daugiau negu Jungtinės valstijos turėjo teisę pagal aukso atsargas. Kilo šiokia tokia suirutė, prancūzai, vokiečiai pareikalavo už dolerius atiduoti auksą, jiems tas auksas buvo atiduotas, amerikonai žiūri, kad jeigu taip toliau eis, tai jie tiesiog bus bankrote. Ir 71 metais tuometinis prezidentas rugpjūčio mėnesį pareiškė, kad aukso standartas nebegalioja. Kitaip sakant, jie savo įsipareigojimų nebevykdo. Bet buvo šitas standartas pakeistas kitų, buvo susitarta pirmiausia su Saudo Arabija, Jungtinės valstijos susitarė, kad Saudo Arabija pardavinės savo naftą, o tai yra pagrindinis eksportuotojas naftos pasaulyje, tuo metu irgi buvo, pardavinės tik už dolerius. Ir štai taip atsirado tie vadinami naftos doleriai ir iki pačios dienos nafta, dujos ir daugelis kitų resursų yra parduodami tik už dolerį. Čia ir yra dolerio gyvybingumo visa esmė, nes ir mes, pavyzdžiui, perkam iš rusų naftą ar dujas, mokam dolerį. Tokia yra praktika. Bent iki šiol buvo. Ir šitai leidžia Jungtinėms valstijoms emituoti vėl
perteklinę dolerinę masę, išauginti savo skolą iki tų milžiniškų aukštumų. Kad jūs suprastumėt, ką reiškia tie skolos trilijonai, daug sykių esu kalbėjęs, bet visada atsiranda tokių, kurie pirmą kartą žiūrės. Nu, žiūrėkit, per Obamos valdymo laikotarpį Jungtinių valstijų skola nuo 10 trilijonų pasidarė 20 trilijonų. Kitaip sakant, per 8 metus 10 trilijonų pasiskolino, išeina po 1,2 trilijono į metus. Perveski šitą skaičių į Lietuvos mastelį. Jungtinėse valstijose yra virš 300 milijonų gyventojų, Lietuvoje apie 3. Nu, supaprastinkim, 2 nulius nubraukim ir gausim atitikmenį tokį patį, jeigu Lietuva būtų kasmet skolinusi 12 milijardų. Ir dabar keliu jums klausimą. Kaip atrodytų Lietuva, jeigu mes kiekvienus metus, pastaruosius 10 metų, būtume gavę, o taip iš oro po 12 milijardų dolerių arba eurų. Turėkite omeny, kad visas mūsų biudžetas yra 12 milijardų, va tą, ką mes surenkam į sodrą ir per mokesčius. Kitaip sakant, antrą biudžetą gautume iš oro. Kokios galėtų būti mūsų algos, koks galėtų būti tas viešasis sektorius ir panašiai. Ir kitas klausimas, o kaip atrodytų Jungtinės valstijos, jeigu jos nebūtų gavusios tų trilijonų per šitos pastarosius metus? Aš netęsiu tų skaičiavimų, patys savo atsakykite į klausimą. Tik tai nesipykti, yra tokių visi, kur rašo visokius niekus komentaruose. Jūs nerašykit nieko, jūs man atsakykit, kaip Lietuva atrodytų ir kaip atrodytų Jungtinės valstijos, jeigu mes gautume ir jeigu jie negautų. Ar taip pat, ar vis tik kažkaip kitaip. Ir va tada jūs suprasit, šitos naftos biržos, kurią atidarė Šanchajui kiniečiai, ir jie ten pardavinėja naftą, perka ir pardavinėja už juanius ir kaina yra nustatoma juaniais. O dar reikia turėti omeny, kad naftos kaina dažniausiai yra nustatoma, vadinama, tų futuresų pagalba. Tai yra vadinama ateities sandoriai. Žmonės grinai spekuliaciniais tikslais sudaro sandorius, jie nesiruošia tos naftos pirkti, tai yra spekuliaciniai sandoriai, bet jie iškelia tos naftos kainą arba pažemina. Tai yra nesunkiai manipuliuojama. Jeigu tu turi dolerio emisijos monopolį, tu turi tų visų biržų monopolį, kuriuose ta kaina nustatoma, tu nesunkiai ir pačią kainą gali manipuliuoti. Ir čia staiga atsiranda Kinijoje alternatyva. O kitas faktas, kurį reikia žinoti, praeitais metais Kinija atidarė aukso biržą, kur irgi aukso kaina yra nustatoma tais pačiais juaniais. O pastarai 100 metų aukso kaina buvo nustatoma, vadinamam, tokį mechanizmas London Fixing. Dabar jis jau yra pasikeitęs, kitaip vadinasi, bet matyt, tai yra susijęs su to, kad kiniečiai atidarė savo tą biržą. Ir tas 100-metį egzistavęs mechanizmas tiek buvo priverstas keistis. Nes kiniečiai sudaro alternatyvą šiandieną pirkti ir parduoti auksą pas juos už juanius, naftą. Ateityje jau jie paskelbė bus dujos, varis, ten aliuminis ir taip toliau. Dabar šiek tiek istorijos. Irako autoritarinis vadovas Sadamas Huseinas irgi pardavinėjo naftą ir dujas, buvo nemenkas eksportuotojas ir sumanė atsiplėšti nuo šitos sistemos ir pardavinėti savo resursus už eurus. Ataušo ir pėdsakai šito Huseino. Kadafis Libijoje, tas pati istorija. Jis bandė įkurti auksinį dinarą ir tuo pagrindu paskui atsiskaitinėti už savo parduodamą naftą ir dujas, nes visi supranta, kad tas doleris emituojamas be saiko ir jie iš esmės atiduoda veltui savo resursus. Bando pabėgti šito, tokios priklausomybės dolerinės. Nebėra nei Libijos, nei Kadafio. Iranas bandė tą daryti, atidaryti naftos biržą po save eurais prekiauti. Sankcijos, bandymas ten, spaudimas visokiojopas iki pačios dienos tęsiasi. Rusai tą bando daryti jau keletą metų. Neišėjo ir jiems. Kiniečiai, tai yra žaidėjas, kurio ekonomika prilygsta Jungtinių valstijų šiandien, kurių gyventojų skaičius yra
gerokai didesnis negu Jungtinių valstijų, kuri turi sukaupusi Jungtinių valstijų skolas, daugiausia pasaulyje turi Jungtinių valstijų skolų sukaupusi, kuri yra prikaupusi aukso atsargų didžiulius kiekius. Štai jinai meta iššūkį. Nu, mano supratimu, tai yra iššūkis. Ir dabar jūs įsivaizduokit, stokit į Jungtinių valstijų pusę. Kaip jūs elgtumėtės? Jūs puikiai suprantat, kad jūs gyvenat taip, kaip gyvenat, tik dėl to, kad jūs galite emituoti dolerį ir pasaulis jį ima. Ir štaiga kažkokie kiniečiai pradeda knistis po šitais pamatais. Nu, turbūt nesunku suprasti yra, kad jūs stengtumėtės vis bet kurio būdu sustabdyti šitos kiniečių veiksmus. Ir aš manau, kad mes, kai kitą kartą šnekėsim, jau matysim naujų faktų Šiaurės Korėjoje. Dabar mes jų nelieskim. Tiesiog turėkite omenyje, kad konfliktas Šiaurės Korėjoje tai yra konfliktas Kinijos, Japonijos, Rusijos ir Pietų Korėjos viduryje. Nu ir kaip jums atrodo? Jeigu pavyktų ten iškelt grandiozinį konfliktą toj teritorijoje, į kurią įsiveltų, aišku, kiniečiai, Pietų Koreja, o Trumpas pagrasino jungtinėse tautose, kad nušluos nuo žemės paviršiaus šitą šalį. Kaip jums atrodo? Kam į naudą tas išeitų? Su šito klausimu aš jūs ir palieku iki kito susitikimo. Iki kitos laidos, kuri vadinasi Kas čia daros, kas čia daros. Iki pasimatymo.